Šiandien mano lūpomis kalbėjęs berniukas išgyvenęs 2008-2009 metų Izraelio karą prieš Gazą. Gazos monologai – tai Palestinos teatro trupės Aštar kūrinys, paremtas 33 Gazos vaikų pasakojimais apie aną karą. Jis rodytas daugiau nei 80 pasaulio miestų, išverstas į 18 kalbų, o dabar ir į lietuvių kalbą. Išvertė vertėja Ingrida Tatolytė. Mes, kaip ir daug kitų visame pasaulyje, atsiliepėme į šios trupės kvietimą būtent šiandien, įgarsinti šios Gazos vaikų balsus savo gimtąją kalbą. Šią akimirką jie yra skaitomi ir Ramaloje, Palestinoje. Vardas Ašrafas Osis. Gimė 94 metais Alvegdos gatvėje. Visi kaimynų vaikai mylėjo jį. Buvo švelnesnis už pavasario vėjelį. Tėčio duotus kišenpinigius atiduodavo man. Visi jį mylėjo. Jo draugai atėjo jo pasiimti ir jie kartu išėjo į mokyklą. Išlėkė kaip peteliškės nubaidytos nuo žemės. Tarsi pasaulis buvo sukurtas specialiai jiems. Danguje naršė Izraelio lėktuvai. Užė sraigtasparnis lyg baisūnas tykantis savo grobio. Ieškomi vyrai važiavo mašinai Jarmuko gatve, peteliškės plasnojo šalia. Peteliškės nenumanė, kad šita mašina taps jų jas supleškinusią liepsną. Raketa smigo į mašiną. Mano brolis Tarekas išskrėjo 5 metrų aukštį. Jis išskrėjo aukščiau nei mašina, tada nusileido ir nuėjo. Jam nieko nenutiko. Greitoji atvažiavo, surinko žuvusiuosius, jam sakė, lipk į greitąją. Bet jis atsakė, man nieko nenutiko ir nuėjo į mokyklą. Už 100 metrų jis prispaudė ranką prie širdies ir krito kaip kankinys. Stovėjau gatvėje laukdamas mokyklos autobuso, kai sesė liepė nueiti pasižiūrėti, kas nutiko. Aš nuėjau, bet nepamačiau, Tareko. Tada nuvažiavau į mokyklą. Per pamoką atėjo mano dėdės ir pasakė, kad 3 dienas neįsiu į mokyklą. Nieko neįtariau. Susėdome į mašiną. Dėdė liepė vairuotojui išjungti žinias. Tada ėmiau kažką įtarti, nes šiaip dėdė mėgo klausytis žinių. Kai parvažiavome, prie namų būriavosi didžiulė minė. Dar nepriejęs, pamačiau savo tėtį sėdinti ant kėdės ir verkinti. Pirmą kartą mačiau jį verkinti. Rankose laikė mano brolio Tareko nuotrauką. Paklausiau jo. Tėti, ar mano brolis žuvo kankinio mirtim? Jis atsakė. Te pasigailė viešpats jo sielos. Greitoji išvežė jį į ligoninę. Nubėgome visi su juo atsisveikinti. Miegojo lyg angelėlis, rankose tebelaikydamas knygą, kurią nešysi. Tėtis neleido mums kartu važiuoti į kapines. Bet jis mokojo į mašiną ir vis tiek nuvažiavau kartu ir atsisveikinau su juo ir sukalbėjau Al-Fatiha, Sūrą, prie kapo. Dar 3 mėnesius kasdien važiuodavau ant jo kapo, sėdėdavau šalia ir kalbėdavausi su juo. Naktimis žiūriu į jo nuotrauką kambaryje, ant jo sužašyta Didvyris kankinys Tarekas. Nuo tos dienos, kai brolį nužudė, pripratau miegoti lovoje vienas. Miegodavome kartu, vienas ant kito, kojas užsikeldama vienas kitam ant galvų, kartais atrodydavo, kad mūsų rankos ir kojos susipynusios tarpusavyje taip, kad neatskirsi kur kieno. Bet šiandien visa lova priklauso tik man. Niekada neužmiršiu savo brolių. Vardas Ravanda Džarur, gimė 1997 metais. Aldaradž kvartalas. Ramiai, mergaitės, nebijokite, čia tik apšaudo. Taip mums pasakė mokytoja, prasidėjus bombardavimui. Netrukus suskambo jos mobilusis, atsiliepusi, ji ištarė tik kelis žodžius. 120 žuvusiųjų. Iš rankos iškritęs mobilusis trėškėsi ant grindų ir ji mums paliepė. Eikite namo, visos. Vos išėję į lauką pamatėme savo tėvus, kas vilkėjo pižamomis, kas apatiniais, kas stovėjo basi. Labai išsigandome. Kartu su savo 2 sesutėm laukiu tėčio, bet jis tikrai užtruko. Tad nusprendėme namo pareiti pačios, nors kelias buvo tolimas.
Pakeliui pamačiau kai ką, ko dar niekada nebuvau mačiusi. Būry žmonių su plakatais rankose, raudodami, nešė karste iškėlė į Palestinos vėliavą įsuktą kankinį. Bet keisčiausia buvo, kad laidotuvių eisenoje ėjo vos 30 žmonių. Dažniausiai kankinius išlydėdavo tūkstančiai. Tada pajutau, kad šalį tikrai ištiko kažkokia didelė nelaimė. Labai išsigandau dėl tėčio, visai nenorėjau, kad eitų mūsų pasitikti, nes labai bijau, kad jo nenumuštų raketa. O dar aš bijau mirti, nenorėjau mirti dabar, nes būtų buvusi tikra nelaimė, jeigu mirčiau ir niekas neateitų į mano laidotuves. Leidausi bėgti namo. Aplink mus bėgo daugybė žmonių, lyg būtų atėjusi pasaulio pabaiga. Niekas nežinojo, kur pulti, nes raketos netilo. Jos vis krito ir krito, kas kelias akimirkas drebindamo žemę. Gatvės nebebuvo tokios pačios ir žmonės nebebuvo tie patys. Nebepažinau vaizdų, garsų, kvapų. Po karo daugybė dalykų manyje pasikeitė. Nekenčiu eiti į tualetą. Vos įeinu į vonios kambarį, noriu kuo greičiau iš jo ištrūkti. Per karą nuolat bijodavau, kad raketa pataikys į mūsų namą, kai su tualete. Ten visada būnu labai susikaupus ir pati suprantate. Taip pat nekenčiu rytinės rikiuotės mokykloje. Kai prasidėjo karas, stovėjau rikiuotėje, todėl dabar minutės rikiuotėje man tęsiasi lyg valandos kupinos baimės ir nerimo. Mokykla man yra viena, o rikiuotė visiškai kas kita. Mane ėmė kamuoti baugūs sapnai. Kas nakt manyje vyksta kova tarp noro miegoti ir košmarų baimės. Miegas tapo pabaisa, slypinčio po mano vokais. Guliu lyg ryto šitaip kankindamasi. Neatskiriu, ar buvau užmigus ir kada nubudau. Noriu tapti aktore, o tai Gazoje sunkiai įgyvendinama svajonė, ypač mergaitėms. Sakau sau, būtų baisiai apmaudu, jeigu Gazo žmonės netektų galimybės pasimėgauti mano talentu, nes galėčiau tapti tikrai įžymę aktore. Bet jeigu jie manęs nenori, eina sau, išvyksiu į kitą šalį ir vaidinsiu ten. Gazos gyventojai bet kuriuo atveju neturi jokių galimybių, ne vien galimybės mėgautis teatru. Kartais pamanau sau, žmonės Gazoje net maisto sunkiai prasimano, kaip jie galėtų sau leisti nueiti į teatrą. O žinote, norėčiau gyventi pilietinėje demokratinėje visuomenėje, taikoje. Su 20 kino teatrų, ištisai žiūrėti filmus ir skraidyti sapnuose ir vaizduotėje.